Aš ko gero esu labai naivus žmogus, didžiąją tą prasme. Naivus žmogus, nes aš daugelį gyvenimo situacijų netikėjau, kad taip gali ten nutikti. Netikėjau, kad sausio 13, kad ten pajėgos puls kažką sovietų ar panašiai. Lygiai taip pat netikėjau, kad karas įvyks, nes tai yra nelogiška, nelogiška ir dar kartą nelogiška, tai niekam nieko neatneš, tai atneš tik tai, naivuolis. Todėl, kad tu vadovaujasi įdiegtais žurnalistikos institute principais, abipusės, normalūs žmonės, nekaltumo prezumpcija. Apskritai, jau spėjau transformuotis į kažkokį vakarietišką įdingą mąstymą. Pasitikėjau žmonijos gerumu. Ne. Tai ir man labai kažkada patiko buvusios Estijos prezidentės tas pasakymas čia prieš porą metų supurtęs mus visus, jinai tikriausiai peržengė tam tikras ribas, atskleidė slaptą informaciją, kurios jinai negalėjo atskleisti, pasakiusi, kad tie NATO gynybos planai Baltijos šalims yra iš esmės deokupacija, kad iš pradžių reiškia rusai, kaip ir jie sako, čia per 38 ar kažkiek valandų nuvažiuoja iki Rygos, Stalino ir Vilnių, nu Vilnius iš vis greičiau, ja, nuvažiuoja per Baltijos šalis, viską sutrina, čia mūsų tos kariuomenės, kaip sako amerikiečiai, fight a good fight, garbingai kovoja iki paskutinio, o tada jau atvažiuoja galingosios NATO divizijos, armijų korpusai ir visa savo galia sutrina ir deokupuoja. Tai ta deokupacija, taip mes visi ten matėme iš pradžių jos rezultatus per video, Kijevo srityje, po to kitose išvaduotose srityse. Ir ten mano vienas kovojantis draugas, kurio šeima tuo metu gyveno iš Kijevo, reiškia, pas mane nuo karo pradžios. Ir jo, jisai siuntė vienas nuotraukėlis, vienas video savo šeimai, kaip viskas gerai, kaip jisai ten sėdi štabe, ne va, kažkokia tarnyba atlieka. O man siuntė tai, kai jis realiai nufilmavo ir važiuodamas vienas pirmųjų Bučios gatvėmis ir tas lavonų krūvas ir aš mačiau ir dar turiu kažkur tas visus vaizdus, tai ką jis matė ir tai ką jo kolegos matė, jam siuntė. Tai va, tai tas žodis deokupacija man pradėjo šiauštis ir iki šiol viskas pasišiaušė, ką aš turiu ant galvos ir ant brazdos. Nuo to siaubo, nes aš esu iš tiesų išgazinta siaubo, tokio prislėgta siaubo. Aš suprantu, kiek reikia ten vidinės drąsos, narsos žmogui, kad išeitų ginti savo šalį. O tuo labiau, kaip turėtų būti baisu, matant, kas nutiko tiems, kas buvo drąsus ir išėjo ginti šalį. Ir vat tas vat pasakymas, aha, tu drąsus, tu ten teritorinės gynybos karys, pakliuvai ir iškiai nelaisvę, ir pirmas, prieš pradedant kalbėt, tau peršauna kelio girnelę, ar ten gyvai išrauna akį, kaip kokie žvėrės, reiškia Adolfui Ramanauskui Vanagui, taip, ir tada tu turi kažką sakyti ir jiems kalbėt, o galų galėje jie užmuša tą žmogų ir įmeta žemyn galvą į šulinį kanalizacijos. Suprantat, tas karas, jis sukuria pirmiausia klaikų baimės jausmą. Ir tai yra didžiulis skirtumas nuo tų kitų keturių karų, kurias aš esu matęs ir jų pasiekmes. Nes Ukrainos man penktas karas. Mačiau ir Bosnijos karo pasiekmes, ir Kosovo operaciją, ir tikrai daug ir Irake, ypač Afganistane daug. Tai viskas tai buvo kitaip, ten buvo su kažkokiais blogiukais, kurios galų gale galingas NATO karinis mechanizmas sutrinė, užmėtė automagaukės ir panašiai. Čia viskas buvo kitaip. Aš esu absoliučiai priblokštas to, kas vyksta Ukrainoje. Ir ta deokupacija, tie rusiai, Kazačio Loponės gyvenvietė, kur mes atvažiavom praėjus savaitį, reiškia, kur iš tų rusių buvo tik išėję teismo medicinos ekspertai ir tie žmonės atliekantis procesinius veiksmus, tyrintis karo nusikaltimus. Ten galbūt ta visus įkalčius buvo įsinešę, bet tu dar jautėjai ten prakaito kvapą tų NKVD, reiškia, FSB operatyvininkų. Kūno nešvarumų kvapą, dar kibirai stovėjo, reiškia, su kūno nešvarumais tų kalinių tenai laikytų po žemę. Tai yra košmaras.
Ir toks scenarius pagal dar visai nesiniai gyvavusius gynybos planus buvo numatytas Baltijos šalims, kurios turbūt dar didesnį nepykantą orkams sukeltų, akivaizdoje, kaip mes remiam Ukrainą ir kaip čia viskas atrodytų, jeigu tektų laukti, kol Vokietija arba kiti sąjungininkai ateitų gintis. Žmonės, kurie iš arti mato šias kovas, sako, kad visgi kovoja dvi skirtingos, na, rūšis sapiensų turbūt. Vienas sapiensais išlygomis galima vadinti, nes ne žmonės turbūt yra teisingesni. Sakymai, kad ukrainiečiai kovoja kaip laisvi žmonės, o vat, rusai yra visgi nelaisvi savo pasirinkimuose, jie negali savarankiškai priimti sprendimų mūšio lauke. Kaip tu galvoji, kodėl visgi jie taip ilgai ten, nu, dar kažką pult nebegali, gintis vis dar gali. Kas yra? Iš esmės, tai tie dalykai, kuriuos aš labai daug metų aiškindavau per paskaitas viešas apie propagandą.